Labas vakaras. Labas vakaras. Kągi. Iš tiesų. Ir iš tikrųjų sveiki, visiems. Sveiki. Leiskite prisistatyti, mes labai džiaugiamės, kad iš šito darbo balių 2020 gruodžio 18 visą dieną One eteryje vyks darbo balius. M1. Jums turės puikiausią progą koncertuoti, beigi dovanas, dovanoti, anekdotus pasakoti. Tikrai grupė taip, Siga. Kągi, mėlyjei, tai mes esame grupė Siga, mano vardas Saulius, audringos ovacijos. Gintai, mano partneriai, na, vardų kaip ir pirmas raidės tik sumaišyta. Susikeista, jo. Malonu, kad šis projektas sulauks jūsų dėmesio ir mes taigi pristatome mūsų pirmąją dainą, tokia kaip ir intro išėjus iš tikrųjų pradžia. Gerai, tu jau pasiruošęs grot? Aš jau galiu. Kągi, ponios ir ponai, laukiam darbo baliaus 2.20 ir mūsų grupės Siga prisistatomoji dainelė. Jau pradėkėm. Prašom, Prabėgo metai, dar vieneri, ir ofisėlis jau judesi. Ei, juk už lango gruodis. Kaip šiemet švesim, kur viskas bus, ar paminėsim mes šiuos metus. Atsakom tau, ramiai, bus šiemet balius. Ir nesvarbu visai, ką per metus veikiai, ar kalnus tu vertei, ar dindarį mušiai, tave šiemet švesi garsiai kviečia geras kaukių barus. Barus, geras kaukių barus. Virtuviai ar balkone, juk nesvarbu visai, svarbiausia, kad kartu, kad švesti atvarai, šiemet radio banga visus sukvies. Kalbės tuoj vadas O tada šokiai Garsi daina Gerbiu tave O tu gerbi mane Vieni kitiems Visi linkės Sveikatos Ir nesvarbu visai Ką per metus veikiai Ar kalnus tu vertei Ar dindarį mušiai Tave šiemet švesti Geras kaukių barus Virtuviai ar balkone Juk nesvarbu visai